Sveiki, šiandieną mes apžvelgsime dovanas. Tai pirmą eisim prie mažesnės ir paprastos. Iš karto ant pradžios matome, kad tai yra iš Apollo, tai labai nenustebina ir matome šituos kuponus. Yra kuponas į filmą, yra, ką aš pirmą kartą pamačiau, kad galime nupirkti atsigerti kuponą ir užkąsti spragėčių. Tai žiauriai nustebino ir žiauriai cool, nes nereikia pirkti užkandžių, tu tiesiog tau padovanoja viską viename. Čia yra dovanos iš mokyklos, tai aš gavau šią dovaną, o dovana bus iš namų, aš gavau iš šeimos, nes mes su šeima įsitraukėm viens kitą ir mane įsitraukė sesė ir aš gavau šią dovaną ir dabar žiūrime, kas joje. Trumpai jūs pertrauksiu. Jeigu jūs dar žiūrite šį video, reiškia, kad jums šis turinys patinka. Tai būtinai uždėkite ant šio video like ir prenumeruokite mano kanalą. Bei parašykite į komentarus, ką jūs gavote dovanų ir tęsime video. Tai čia turime iš karto aišku maišą ir jame yra labai toksai likęs, aišku, jau pradarytas ir buvo dar daug saldainių. Ir o čia yra tie tokie maži saldumynai ir dar buvo daug šokolado, ir kuris buvo šaldytuve, nes jis jau buvo ištižęs ir mes su šeima jį suvalgėme. Kita dovana tai buvo knyga, ji man patinka, nes ji yra iki 200 puslapių. Aš dar jos nepradėjau skaityti, kaip anam video sakiau, aš esu pradėjęs šitą knygą skaityti ir po to pradėsiu šią knygą. Tai jo, tai žiauriai gera, biškį pasiskaičiau apie ją šiame aprašyme, tai žiauriai patinka. Ir patinka, kad yra normalaus dydžio raidės kaip šeštokui. Ir dar turime labai nustebintą jums dovaną, tai yra žirklės. Kodėl žirklės? Nes mes vieni savo pasisakėme, ką reikėtų dovanoti. Nepasisakėme, kas dovanos kam, bet sakėm, ką galėtumėt mums nupirkti, kad nenupirktumėm kokį nesąmonę. Tam buvo sulūžusios žirklės, tai aš gavau naujas va tokias žirklės ir žiauriai fainai. Dar aišku nemandžiau, nes net neišpakuota. Ir dar iš močiutės gavau va štai tokį dalyką. Čia iš pradžio aš nežinau, kas yra. Mano sesė sakė, kad čia knygom kaip skirtukas, kad užsidėt ir tu žinai, kur skaityti. Tai va, žiauriai fainai, va toksai va skirtukas. Dar buvo visokie draugai, artimieji, kurie buvo pas mus svečiuose, padovanojo įvairių dovanų, kaip saldumynų, dušo želės ir taip toliau, galiu vardinti ir vardinti. Video tiek, tikiuosi, kad patiko, būtinai uždėkite like ir prenumeruoti mygtukus. Būtinai parašykite į komentarus, ką jūs gavote dovanų. Ir tiek šiam kartui ir susitiksime kitą kartą. Eik. Grande.